Nusprendę susipažinti su mums dar mažai žinomu regionu, keliaujame į Balkanus. Nors į kai kurias buvusios Jugoslavijos šalis galima nebrangiai nuskristi lėktuvu, mes į kelionę leidžiamės automobiliu, mat aplankyti 5 šalis nuomota mašina gana keblu ir tikrai nepigu. Planuojame įveikti apie 5,5 tūkstančio kilometrų. Teks pravažiuoti 10 šalių, bet keliaudami automobiliu renkamės dar nelankytas vietas ir miestus. Atrodo, Lenkija jau išmaišyta skersai ir išilgai, bet pamatyti kažką naujo vis tiek yra. Važiuodami į Lenkijos pietus užsukame į Kšištopor pilį statytą 17 amžiuje. Beje, visų mūsų aplankytų vietų koordinates paliksime žemiau aprašyme. Pilies pavadinimas sudurtinis žodis – kryžius ir kirvis. Tai savininko kaštaljono Kšištofo Osolinskio katalikų tikėjimo simbolis ir jo giminės herbo emblema. Tiesiai pilies vartus iškaltas didžiulis kryžius ir kirvis išdidžiai skelbė jos statytojo tapatybę ir vertybes. Kšištopor trumpam laikui buvo didžiausia gyvenama pilis Europoje dar prieš Versalio rūmų statybas. Jos dizainas buvo neįtikėtinai pažangus ir simboliškas. Pilies išdėstymas grindžiamas kalendoriumi, sąvoka, kuri šimtmečiais kūrė jos legendą. 4 bokštai, 4 metų laikai, 12 didžiųjų salių, 12 mėnesių, 52 kambariai, tai metų savaitės, 365 langai, visos metų dienos. Pilis praėjus keletai metų po jos užbaigimo buvo užimta švedų, nuniokota ir apgriauta. Galiausiai 1770 metais rusų kariuomenė pilį sudegino. Ji buvo apleista ir virto griuvėsiais. Šiuo metu kultūrinis paveldas po truputį restauruojamas ir atstatomas. Keli kilometrai nuo Kšištopor pilies yra įdomus objektas – neolitinis kaimas Kopcuose. Tai nedidelė ekspozicija ir gan tikroviška neolito laikotarpio aplinka. Čia užtrukome apie 20 minučių. Pirmoji nakvynė Tarnov mieste. Apsistojome viešbutyje, kuriame tikriausiai dažnai vyksta dideli renginiai. Kambariai milžiniški su 8 lovomis. Iki miesto centro apie 1,5 kilometro, todėl išbandome miesto autobusą. Juo naudotis gana paprasta. Elektroninis bilietas įsigyjamas priglaudus telefoną ar banko kortelę. Užsukome į Tarnov katedrą, kurioje kaip tik vyksta chorų apdovanojimo ceremonija. Gaila, pavėlavome ir išgirdome tik paskutinę jungtinių chorų giesmę. Pavalgę labai vėlyvus pietus išsikviečiame Boltą ir grįžę einame ilsėtis.
Ryte važiuojame į Slovakiją, už 100 km užsukame į Bardėjev Kupelę, kurortą esantį vos keli kilometrai nuo Bardėjev miesto centro. Kurortas garsus gydomosiomis mineralinėmis versmėmis ir žaviu folkloro architektūros muziejumi. Bardėjev Kupelė turi ilgą ir turiningą istoriją. Pirmoji rašytinė informacija apie gydomųjų šaltinių naudojimą datuojama 1247 metais. Didžiausią suklestėjimą kurortas patyrė XIX amžiuje, kuomet buvo mėgstamiausia aukštuomenės poilsio vieta visoje Austro-Vengrijoje. Nuo tų laikų išlikę keli pastatai tikrai puošia kurortą, tačiau sovietiniais laikais statyti daugiaaukščiai korpusai liūdnai primena tą laikotarpį. Užsukus į kavinukę nustebina kavos ir pyragaičių kainos bei kavos kokybė. Seniai negėrėme tokios skanios kavos ir nevalgėme tokių puikių pyragaičių už 5 eurus dviems. Tik Google Map pagalba randame etnografinį muziejų. Jį tikrai verta aplankyti, nors dar vyksta statybos darbai. Bilietai į muziejų kainuoja tik 3 eurus žmogui. Slovakijoje benzino kaina aukščiausia iš visų mūsų pravažiuotų šalių – 1,70 už litrą. Prakeliavus beveik visą Slovakiją, prie pat Vengrijos prasidėjo puiki autostrada, į kurią įvažiavus ženklai skelbė, kad kelias yra mokamas ir reikalinga vinjetė. Nors buvome įsitikinę, kad Slovakijoje lengviems automobiliams nereikia mokėti už kelius, bet nesant galimybė sustoti ir pasitikslinti, nusipirkome internete 15 eurų kainuojančią vinjetę. Po 20 minučių buvome pikti ant savęs, kad iki galo neatlikome namų darbų. Pasirodo, lengviems automobiliams iki 3,5 tonos Slovakijoje vinječių nereikia. O štai Vengrijos greitkeliai tikrai apmokestinami. Galima važiuoti šalutiniais keliais, bet jų kokybė ir transporto intensyvumas nedžiugina. Vienos dienos Vengrijos vinjetė kainuoja 17,5 euro. Užsukame į pietinį Šegedą, tai 3. pagal dydį Vengrijos miestas. Praeiname didžiąją aikštę, kurią supa iškili katedra, miesto rotušė ir grof rūmai. Skaniai pavalgę dar apsukame ratą, praeiname Tisos upės pakrantę ir sėdę į automobilį judame Serbijos link. Mūsų laukia nakvynė Serbijos Suboticos mieste. Prasideda Balkanų šalys. Jei patiko mūsų video, prašome paspausti nykštį į viršų. Kitoje Balkanų kelionės dalyje matysite Suboticos ir Novi Sad miestus. Apžiūrėsime Belgradą su jo įžymybėmis, važiuosime Serbijos lygumomis.